Labas rytas ir man labai malonu, bet pirmiausia, man asmeniškai be galo malonu savo universitete, Klaipėdos universitete būti svečiuotis ir gal keistokas jausmas būti svečiu ten, kur tiek metų praleidė, tiek širdies lygiai yra, bet be galo gera ir dėl to aš esu labai dėkingas Europos komisijos atstovybei Lietuvoje, kuri rengdama diskusijų ciklą būtent sujungė tris aukštasias mokyklas – VDU, Klaipėdos universitetą ir ISM. Ir trijose universitetuose ir vyksta diskusijų ciklas apie Europos Sąjungą, apie jos ateitį ir kokios mes norime Europos. Ir aš labai trumpai pasakysiu, kad mūsų podiumo diskusija šiandien yra tarsi tiesinys to, ką mes darėme vakar. Vakar vyko diskusija VDU, Vytauto didžiojo universitete. Ir tiesiog yra susitarta, kad du kalbėtojai, du profesoriai yra iš universiteto, kuriame vyksta diskusija. Šiandien tai yra Klaipėdos universiteto, profesorius Vaidutis Laurėnas. Ir manau labai ir docentas Jaroslavas Dvorakas. Ir lydi mane, mano bičiulis ir mano labai mylimas gerbiamas kolega, garsus estų akademikas ir rašytojas, profesorius Rein Raud. Jūs turbūt žinote, kad profesorius Rein Raud yra poliglotas ir savo daugelio įvaldytų kalbų tarpę tobulai kalba lietuviškai. Todėl mes nekeisime diskusijos kalbos, jie vyks lietuvių kalboje. Ir aš galbūt trumpai pasakysiu, kad diskusijos savalaikiškumas nekelia abejonių, todėl kad Europos Sąjunga yra viena vertus tai tarsi ta tikrovė, be kurios jau sunku įsivaizduoti mūsų gyvenimą. Baltijos valstybės nėra jokios naujokios Europos Sąjungoje. Naujokės jau yra kitos šalis, jau lyginant su mumis, Kroatija yra naujokė, bet tik ne mes. Tai pirmininkavosi valstybė jau Europos Sąjungos taryboje ir orkestravosi visą darbotvarkę Europos. Latvija netrukus pirmininkaus. Estija taip pat turi didelę labai patirtį ir netgi apskritai Estija buvo, galima sakyti, lyderė Baltijos valstybių tarpe, kada vyko pasiruošimas stojimui į Europos Sąjungą. Tai mes turbūt jau nekalbam apie Europos Sąjungą kaip naujokai. Jau mes turime truputėlį kitokią perspektyvą. Bet kitą kartus matome dabar situaciją, kuri vėlgi mūsų akise keičiasi. Euroskepticizmo banga Europos Sąjungoje. Jeigu buvo prognozių, kad euroskepticizmas gali pirmiausia atsirasti jaunose demokratijose, todėl kad ESA jos nedalyvavo taip intensyviai būrent Europos Sąjungą kaip Prancūzija, Vokietija, Didžioji Britanija, tai mes matom didelį paradoksą. Būtent ten ir kyla euroskepticizmo banga, būtent vakaruose. Tuo tarpu rytų ir vidurio Europoje jo yra gerokai mažiau. Tiesa, vakar tokia pastaba nuskambėjo Kaune, kad neskubėkime mes džiaugti savo euro entuziazmu, todėl kad Lietuvoje nevyko elito tarpė niekada tokių gilių diskusijų apie Europos Sąjungą, kokios yra vykusios vakarų Europoje. Bet kad ir tai būtų, faktas yra toks, kad ko gero šiandien mums Baltijos valstybėse yra sunkiau įsivaizduoti savo ateitį be Europos Sąjungos negu Britams, tai yra akivaizdu. Didžioji Britanijoje didelė elito dalis iš tikrųjų pasisako arba už savo, pavadinkime, santokos su Europos Sąjunga išardymą, arba bent jau kontrakto peržiūrėjimą, pavadinkime taip. Ir man yra tekę girdėti pačių įvairiausių nuomonių ir tai yra labai keista situacija. Yra daugybė žmonių, kurie supranta, kad Britanijai, netgi nepaisant to, kad tai yra viena pačių garingiausių ekonomikų pasaulyje, būtų labai sunku be Europos Sąjungos. Man yra aiškinę profesionaliai, britai kolegos, kad 3 milijonai darbo vietų tiesiogiai priklauso nuo Europos Sąjungos, Britanijoje. Lygiai taip pat, kaip tai būtų visais požiūrės žalinga britų fermeriams, kurie laiko sukryžiavę kraštus, kad tik tai liktų britai Europos Sąjungoje. Bet racionalūs argumentai ir ekonominė logika yra vienas dalykas, o kai kada elitas save pozicionuoja kitaip. Buvo metas, kada mums atrodė, kad europiniai elitai iškyla ir įsitvirtina ir legitimuoja save pirmiausia per savo ryšio su Briuselio stiprimą. Žodžiu, daugiau ryšių ir įtakos turi Europos Sąjungoje, Briuselis, Strasbūrė, didesnė karjera padarysi pas save, savo šalyje. O dabar žiūrėkite, situacija keičiasi mūsų akise. Dabar, pažiūrėjusi tą logiką, kurią galėjo atsekti Marinos Le Pen arba Herto Wilderso atvejais Prancūzijoje, Niderlanduose, jo tu atkakliau smaugiai, taip sakant, Europos Sąjungą, kuo tu gražiau jie boksuoji, kaip kriaušė bokso, tuo tu didesnį populiarumą pelnai savo šalyje. Kitai tariant, gali laimėti rinkimus, atakuodamas Europos Sąjungą. Ir ta puikiai įrodo kai kurios partijos tokios kaip UKIP, United Kingdom Independence Party,
kurios lyderis Nigelas Faradžas, kaip žinote, iki šoko privedė Torius Britanijos konservatorių partiją, nes išsigando, elektoratas panašus, o 27% pelno euroskeptikų rinkimuose. Ir patenka į ES instituciją, į ES parlamentą, turėdami vienintelį tikslą – dalyvauti, imti atlyginimą ir griauti ES. Va toks paradoksas. Demokratijos mechanizmas leidžia atsirasti institucijose daliai žmonių, kurie nemyli tos institucijos, netikėja, nenori, kad jie egzistuotų, bet dalyvauja ir ardo ją iš vidaus. Na ir dar kaip Faradžas sau leidžia kartas nuo karto pavadinti ES prezidentą Van Rompuyų, na, žodžiais, kuriuos sunku pakartoti yra. Va, tai kitaip tariant, yra paradoksali situacija. Vakaruose euroskepticizmas tapo preke, gerai parduodama politinė preke. Pas mus jis tokia netapo, bet kyla kitas klausimas, o kokia kita ateitis? Mums atrodo, kad ES ateitis savaime yra aiški todėl, kad yra didžiulė ekonominė galia. Bet euro krizė truputėlį pakeitė požiūrį tos reikalus, paaiškėjo, kad pažeidžiama yra ir ES. Po krizės bangos, po to domino efekto pietų Europoje, po Graikijos, Ispanijos, Portugalijos, po indignados protestų Ispanijoje, kai paaiškėjo, kad apie 50% jaunų žmonių Ispanijoje yra bedarbiai, po gana didelės emigracijos bangos Ispanijos jaunų žmonių į Argentiną, į Pietų Ameriką, o Portugalijos netgi į Angolą, kurios ekonomika kyla šiuo metu, visi suprato, kad nėra taip paprasta. Mums atrodo, kad įstojai į Europos Sąjungą ir tavo ekonomikos lygis kyla iš karto automatiškai. Taip, mes žinom, kad taip ir yra, bet atsirado ir kitokia visiškai panorama. Paaiškėjo, kad gali būti krizės kamuojama Europos Sąjunga. Ir iš čia būtinybė žvelgti kitai. Tai palaukite, gal ne vien tada ekonomika vienyje Europos Sąjunga, gal yra ir kiti dalykai. Ir va dabar nuskamba raginimui rašytojų, neretai akademinių žmonių, intelektualų, žvelgti į Europą kaip labiau vertybių erdvę, kaip į kultūrų sąveiką, kultūrų dialogo erdvę. Siūloma tiesiog žvelgti į Europą kaip į tą galimybių erdvė, kurioj tautos ir šalis realizuoja save, savo potencialą. Nu, grįžta vos, tiesą sakant, deprekantiškos vizijos. Tokios Fedus Pacificum, Fedus Antikcionem, taikingoji federacija didžioji, apie kurią kartą svajojo, kurioje, kaip jis sakė, jeigu Dievas arba apvaizda suteikia žmonijai kūrybinės galės, tai kam jas eikvoti karuose? Geriau eikvoti jas kūryboje, ekonomikoje ir taip toliau. Tai keiščiausių būdų nuo technokratinės vizijos buvusios, kad tik tai būkim kartu ir kils pragyvenimo lygis, pradedama kalbėti vos ne apie kantišką tokią viziją, kad palaukite, ne vien tik ekonomika valdo pasaulį, Europa yra ir žmogaus teisų, ir demokratijos standartų erdvė, ir kad keičiasi politinė kultūra, politikos lygis šalyse. Netgi yra prieita prie pasiūlymo kurti tokį, kaip ir Europos, naują naratyvą, kurį vakar energingai sukritikavo profesorius Reinraut, pasakęs, kad mes jau pagyvenome sistemoje, kurioje buvo vienas naratyvas, vienas pasakojimas privaloma. Žinoma, irgi yra pavojų, nes jeigu užsižaisi ir pradėsi iš intelektualų laukti, kad jie taptų rūmų poetais, kurie aptarnauja ES institucijas ir rašo sardžius tekstus, tapimas rūmų poetų paprastai gresia kūrybinė degradacija, kuriečiam žmogui, ir geriau to vengti. Tai jeigu tu pradėsi kurti tekstus, kurie bus panašus į dokumentus politinius, tai nuo to lengviau gyventi nepasidarys, gal geriau kaip tik laukti kūrybinio supratimo arba ironijos, iš kuriečio žmogaus. Tai, bet man patinka, kad yra Europos entuziastų, kurie lieka ištikimi savo plunksnę, kaip Umberto Eco, tarkim. Jis ironizuodamas rašo, bet su meile Europai ir sakydamas, kad tikrai Europos Sąjunga būtina yra. Ir kad didžiulis dalykas yra įvykęs, kad studentai pradėjo dalį laiko studijuoti skirtingose šalyse. Ir iš tikrųjų tai tiesa, Erasmus Mundus yra vienas iš Europos stebuklų, aš galiu paliudyti. Mano studentai Italijoje atvažiuodavo ir praleisdavo semestrą Lietuvoje, kai kurie išmokdavo lietuvių kalbą. Yra atvejų, kada programos tos pačios žmonės Bolonijoje po semestrą praleidžia Lietuvoje, Slovenijoje, Vengrijoje. Ir tokiu būdu iš tikrųjų mes turime jau europiečių generaciją. Šitie žmonės niekada nemastys tokiam kategorijom, kad yra, žinot, yra išskirtinis klubas Europos, kuriam priklauso vakarai, na ir yra, taip sakant, naujokai. Tai šitam jaunajam europiečiui šitie stereotipai negalioja, jam Europa yra daug platesnė sąvoka. Ir visai baigdama savo ekspoziciją, aš pasakysiu, kad man apskritai atrodo, kad Europos Sąjungos vertė kartais slypi dalykuose, apie kuriuos net nesusimasto politikai. Juk didžiausių konfliktų metu
Kaip tik susikalbėjimas slypi ten, kur politikai jų neišvengia. Aš gerai pamenu, kas vyko Gruzijos ir Rusijos karo metu, 2008 metais, kada dėščiau Bolonijoje ir kada niekas, jokios jėgos nebūtų į tą pačią auditoriją atvedusios gruzinų ir ypatingai Sakašvilio kabineto ir Kremliaus politikų kartu kalbėti. O studentai, gruzinai ir rusai, mano auditorijoje, sėdėjo ir normaliai kalbėjusi tarpusavėje ir analizavo padėtį. Lygiai tą patį aš mačiau, kada Kosovo albanai kalbėjo su sektais, mano akise, kas buvo dar keiščiau. Man atrodo, kad jie apskritai negali kalbėtis. Gali, studentai kalbasi. Vadinasi, gali būti, kad akademinio gyvenimo dėka ir studentų mainų dėka galbūt horizontas gali keistis. Ateitis gali būti kitokia, būtent jaunų žmonių dėka. Jie tiesiog atveria galimybės, kurių nėra dabar, kad jos atsiras. Tai vat Europos Sąjunga galima žvelgti kaip į tokią, sakyčiau, ateities laboratoriją. Ateities galimybių lauką. Na ir baigsiu visai savo pasisakymą, pasakydamas, kad mūsų vaidmuo jau jame turi būti labiau apčiuopiamas. Ir jis toks ir yra. Mes buvom naujokai. Ir mes turbūt pratinomės, taip sakant, visus išeiginius kostiumus, reikalingus naujajam barui europiniam, o dabar viskas tai tapo rutina. Tai yra normalus gyvenimas su viskuo, su dalyvavimu europiniam gyvenime ir labai gali būti, kad nuo naujųjų demokratijų balso daugas priklausys. Labai gali būti, kad iš tikrųjų Europos Sąjungos plėtroje didesnis vaidmuo gali tapti naujosiam demokratijom negu senosiam. Aš visai nenustepčiau, Britanijos pavyzdys tapo puikiausiai Europą. Taigi, gal tada pradėkime savo diskusiją, mano pasiūlymas būtų toks procedūrinis, kad visi podiumo nariai dabar, pradedant profesorium Raudu, maždaug po 10 minučių išsako savo poziciją apie Europos Sąjungą, apie tą naratyvą, kaip yra žvelgti Europos Sąjungą, kokia yra padėtis, ko mes galim tikėtis. Visi pasisako, profesorius Raudas, tada galbūt aš vardais kolegas, gerai, žmoniškai kreipiausi, neformaliai, Reinas, Jaroslavas, Vaidas, pasisako po 10 minučių, tada galbūt aš klausimą užduosiu ir tada aš jau paprašysiu auditorijos užduoti klausimą, pasisakyti. Jeigu priimtina tokia darbotvarkė, tai dar startuojam, tai greitai prašom. Kada mes kalbam apie Europą, tai dažniausiai ir labai dažnai yra kažkaip tylint turima omeny Europos Sąjungą, nors iš tikrųjų Europa turi daugiau reikšmių. Mes galim kalbėti apie geografinę Europą, pavyzdžiui, 25% Rusijos arba 3% Turkijos jau yra Europoje. Dėl kai kurių šalių, ten, pavyzdžiui, dėl Armenijos yra abejojama, kur ten ta riba eina, reiškia, ir taip toliau. Taip pat galima kalbėti apie Europą, kaip būtent apie tą senąją Europą, iš tikrųjų apie vakarų Europą, kuri liko laisva po antro pasaulinio karo, arba kad kultūrinė Europa yra europietiška kultūra ir taip toliau, reiškia, ar vieninga tradicija, ar kažkokios vertybės, kur mums visiems bendros ir taip toliau. Šitie apibrėžimai tarpusavė yra kažkiek surišti, nes ar supanašėjo tada, kada daug geografinės Europos įėjo į Europos institucijos, bet tai ir yra ir retkarčiais truputį keista, nes, pavyzdžiui, Azerbaidžanas, kuris nuo 93 metų praeito amžiaus yra tokia autoritarinė kvazi monarchija, irgi yra Europos tarybos narė, nors yra visiškai Azijoje, o taip pat Azijoje esantis Kipras irgi yra, reiškia, Europos Sąjungoje. Visai Azijoje esantis Izraelis, pavyzdžiui, dalyvauja Eurovizijos dainų konkurse, o Libanas, kuris yra kažkiek arčiau Europos, to nedaro. Politinė Europa tokiu būdu kažkaip neteisėtai pasisavina savo šitą žodį. Ukraina, pavyzdžiui, kurie yra visiškai geografiniai ir iš dalies garantuota ir kultūriniai Europai, vis tiek Europos institucijose kažkaip neranda gero supratimo ir sako, kad jums reikia dar eiti į Europą. Nu, kaip galima eiti ten, kur jau iš esmės yra esama. Man atrodo, kad Europos idėja ar Europos supratimas ir Europos Sąjungos institucijos kartais yra ne tik kad tas, ne tas pats, bet ir net priešingi viens kitam. Todėl, kad eurobiurokratizmas, kurį mes visi nemėgstam, nu, tikrai nieko bendro neturi su Europos dvasia. Bet jeigu mes kalbam apie politinės institucijas, reikia neužmiršti, kad amžinių politinių institucijų nėra. Europos Sąjunga tikrai nebus amžina, nes taip pat nebuvo amžina
Romos imperija, pavyzdžiui, arba Šventoji Romos imperija, kur buvo kita valstybė. Ir taip pat kažkada tai bus laikas, kada Europos Sąjungos nebebus. Kažkas bus kitkas. Kas šito mes dabar nežinom, ar bus atskiros valstybės, o galbūt bus viena didelė valstybė, kuri yra beveik unitarinė, o gal bus kelios didelės valstybės ir taip toliau. Kažkas bus, bet kas tiksliai mes nežinom. Ir vis tiek mums reikia galvoti, kad Europa bus tada ta pati, kuri jie yra dabar. Ta prasme, bus kažkoks Europos, yra visada, kai yra kažkoks testinumas Europoje, kuri yra išlaikoma kitko negu politinių institucijų. Kartais sakoma, kad tai yra kažkokia Europos idėja, bet visi, kurie sako, patys yra skirtingos nuomonės, kas ta idėja yra. Ir dar irgi tai yra problema, todėl kad dažniausiai ta idėja gali būti datuojama, tai liktai iki tos idėjos Europos nebūtų. Bet keista būtų pasakyti, kad Europos idėja yra nuomonė, kad viskas susideda iš vandens. Tai čia yra pirma filosofinė fiksuota tezė. Talasas iš Mileto tai pasakė, reiškia, čia kaip po pirmą Europos idėją, tai kažkaip gal ne visai. Kalbama yra ir apie vertybės, čia yra ta pati problema, nes jeigu mes sakom, kad, pavyzdžiui, lygybė, laisvė, brolybė, prancūzų revoliucijos lozungai būtų Europos idėja, tai Europa negalėjo prasidėti nuo to, kad gauja piliečių užpuolė Bastijų, nes Europa buvo anksčiau. Skirtingai nuo Jungtinių Amerikos valstijų, Europa, tarp kitko, neturi pamatinio dokumento. Mes negalim pasakyti tiksliai, reiškia, kur Europa prasidėjo ir kur jos principai būtų fiksuoti. Taip pat mūsų estetika, literatūra, menai, architektūra labai labai keitėsi per laiką ir negalima pasakyti, kad būtų vat, kažkas, kas daro, tarkim, menus vien europietiškais. Tai galbūt aš siūlyčiau nekalbėti apie Europą kaip apie esenciją. Aš apskritai nekintamom esencijom nelabai tikiu. Galbūt Europa ir jos istorinis veiksmas ar pasirodymas yra tarpusavį kitokiam santyki. Galbūt nereikėtų kalbėti apie Europą kaip idėją, bet apie būdą, kaip idėjos atsiranda. Apie kažkokią terpę, kuri yra taip organizuota, kad atsiranda tam tikros mintys, kurios yra skirtingos, skirtingais amžiais, bet principai, kaip jie atsiranda, turi kažkokį tokį testinumą. Tai galima būtų pasakyti, kad Europos idėjos nėra dėl to, kad Europa pati yra idėjų generatorė. Ir idėjų generatorė negali būti idėja. Ne? Manau, kad yra, na, mėginsiu dabar apibrėžti tris tokius bruožus, kurie europietiškam mąstymui yra būdingi. Pradedam nuo įstatymų. Daug kultūrų pasaulyje žiūri į įstatymus taip, kad jie nori fiksuoti kažkokį moralinį absoliutą, kažkokį tokį ar religingais principais sugalvotus įstatymus ir pagal juos gyventi. Iš čia jau vienas žingsnis į priekį buvo padarytas Babilone, kada Hammurabi išdavė įstatymus, kurie jau nebebuvo traktuojami kaip moraliniai absoliutai kažkokie, bet kaip valdovo valia, jo? Kad valdovas davė įstatymus, o dabar prašom gyventi. Taip pat buvo pradžioje ir Graikijoje, kur Spartos įstatymdavys legendarinis Likurgos išdavė įstatymus Spartai ir drakonas Atėnuose. Žodis drakoniškas yra būtent nuo drakono, ateniečio įstatymdavio, kadangi tie drakono įstatymai tikrai buvo labai drakoniški. Bet jeigu Likurgo įstatymai Spartoje išliko iki to laiko, kada Sparta prarado savo galią, tai Atėnuose labai greitai tuos drakoniškus įstatymus pakeitė. Atėjo Solono reformos, o po to Periklio demokratija ir taip toliau.
Tai Atėnuose atsirado vienas labai geras ir esminis europinis principas. Įstatymai yra pakeičiami, įstatymai yra susitarimas, įstatymai yra tas, reiškia, dėl ko galima, juos galima kritikuoti, juos galima pakeisti, jeigu keičiasi pasaulis, tai keičiasi ir įstatymai. Aš manau, kad tai yra būtent vienas iš europinių principų ir dėl šito mąstymo Atena ir pasidarė stipresnė negu Sparta ir pagaliau laimėjo. Ir tas pats principas susitarimų įstatymų žiūrisi labai daug kur istoriniuose dokumentuose, pavyzdžiui, Vormso konkordatas nuo 1122 metų, kur buvo sutarta, kokios yra galios popiežiaus ir imperatoriaus. Arba Magna Charta Libertatum Anglijoje 1215. Ir galima pasakyti, kad istorija visur yra karų istorija, bet Europos istorija yra dar ir taikų istorija. Mes kalbam apie, pavyzdžiui, Vestfalio taiką, arba ten Augsburgo taiką ir taip toliau, kaip dokumentus, kurie pakeitė politinį tikrovę. Visur kitur, nu, taika yra taika, jo, ta prasme, mes nebekariaujam. O Europoje taikos yra kūrybinės, ne? Jos sukūrė tikrovę. Antra linija irgi galima fiksuoti dokumentuose, pavyzdžiui, imperatoriaus Konstantino duotas Milano ediktas 313 metais, kur leido krikščionėms praktikuoti savo religiją. Taip pat va Augsburgo taika 1555, kur nustatė, kad valdovo religija yra teritorijos religija, arba Henri IV Nanto ediktas protestantų hugenotų tikėjimo laisvė ir taip toliau. Geriausiai valdovai Europoje norėjo respektuoti kitokybę, respektuoti kitą ir kad nebebūtų žmonės žudomi dėl to, kad jie yra kitokie, kad nebūtų tokių religinių ar kitokių tokių karų. Ir aš manau, kad respektas kitokybei yra antras europinis principas ir būtent dėl šito pas mus dabar yra Europoje šitiek kultūrų, šitiek kalbų, šitiek skirtingų tautų, kadangi jeigu to respekto nebūtų, kitos teritorijos, pavyzdžiui, Rusija arba Jungtinės valstijos, homogenizavosi gana efektyviai dėl to, kad ten tokio respekto istoriškai nebuvo. Taip kad Europų yra daug, kiekviena kultūra turi savo. Trečias principas prasideda nuo kaip tik to, jau minėto Taleso ir jo idėjos, kad visata yra iš vandens. Nelabai daug taip buvo galbūt kalvojama, nes jau Anaximenas atėjo ir pasakė ne iš vandens, o iš oro, o po to Anaximandras, kad jūs iš viso būdų klystat, yra toks principas, kuris vadinasi neribotumas, ar kažkai, aš nežinau, kaip apeirona yra lietuviškai verčiamas. Ir diskusija tęsiasi, nors jokios naudos Graikijos ūkiui nuo jos nebuvo. Tai buvo kaip tik principas, europinis principas, kad mums reikalingas žinojimas vien dėl savęs pačios. Mums reikalingi supratimai ir diskusijos, reiškia, apie kaip yra, kaip ir gamta, kaip gamtos moksluose arba kažkur. Ne dėl to, kad mums reikia kažkokių tokių praktiškų prisitaikymų iš karto, bet dėl to, kad mums tiesiog smalsu ir kad mūsų žinojimas niekad nėra irgi finalinis, jo, ta prasme, uždaras, užbaigtas, ką sako Popperis savo mokslo filosofijoje arba, pavyzdžiui, Thomas Kuhn savo mokslinių revoliucijų teorijoje, kad paradigmos keičiasi, mūsų žinojimas visą laiką tobulėja ir dėl to tą diskusiją reikia tęsti. Svarbiau nei faktai, svarbiau nei religinės teisybės yra būdas, kaip mes į juos žiūrim. Ir dėl to Europa yra davusi pasauliui, sakysim, vienintelį daiktą, kurio kitur tikrai nėra ir tikrai nebuvo niekad tokia institucija kaip universitetas. Universiteto pobūdžio ar arti universiteto esančio institucijo buvo ir kitur,
Bet vien Europoje atsirado tokia institucija, kuri yra nepriklausoma, kuri yra akademiškai laisva ir kuri ieško žinojimo ne vien dėl savęs. Tai rezumuojant, dabar galima pasakyti, kad įstatymai kaip susitarimai ne visada atsirado nuo to, kad norima visų interesų atsižvelgti. Kartais jie tik tai reiškia dalina, taip sakant, teritorijas. Taip pat kitokybės respektas nebuvo visada labai lengvas, bet Europos didžiausiai vadai visada mėgino jį garantuoti. Ir taip pat Europos kultūros istorija yra ir daug mėginimų, kur valdovai nori tą laisvą mintį, taip sakant, prijaukinti. Bet ką mes galim pasakyti, yra tai, kad tas, kas mes šiandien esam, tuo mus yra padarę būtent tie, taip sakant, šitų priešpriešų šviesiosios pusės. Tos priešpriešos vyksta, reiškia, ir yra ir tų, kurie galvoja kitaip, bet tas, kas mes esam, yra iš to, ką sugebėjo kaip tik daryti tie, kurie tų principų laikėsi. Ačiū. Ačiū labai, ačiū Reinai. Ir dabar tada paprašysiu, kad Jaroslavas testų. Labą dieną. Iš tikrųjų, savo pranešimą aš suskirščiau į tokius šešis punktus. Tai naratyvas, tai Europos Sąjungos plėtra, Europos Sąjungos ekonomika, atskiras punktas Didžioji Britanija, multikulturalizmas. Ir iš tikrųjų, manau, kad šiandien Europos Sąjunga taip pat neatskiriama nuo NATO. Ir iš tikrųjų labai būtų įdomu, kiek daug žmonių perskaitė naują naratyvą. Gal galite pakelti, yra? Aha, 3. Tai nedaug. Kažkiek yra. Tai aš irgi perskaičiau tikrai ir ne vieną kartą. Ir tai iš tikrųjų naratyvas, kalbės su vienos britės tyrėjos žodžiais, iš tikrųjų tai pasakojimas, kai politikos veikėjai pasakoja apie tam tikrus įvykius, tam tikrą situaciją. Ir šiuo atveju šis naratyvas irgi, galima sakyti, mokslininkų arba politikos veikėjų pasakojimas, tai yra nauja pasaka apie Europą. Ir ką mes iš tos pasakos galim sužinoti, tai ką iš tikrųjų Europos Sąjungai šiandieną trūksta solidarumo, trūksta vieningumo, vyrauja nelygybė, nes faktiškai šiandieną ten minima labai daug kartų, kad Europos Sąjunga turi būti politinio organizmo. Tai iš tikrųjų, jeigu tai politinis organizmas, tai numano, kad mes kalbame apie jungtinės Europos valstijos. Kita vertus parodo, kad ilgą laiką Europoje iš tikrųjų trūko vieningumo, trūko solidarumo ir trūko ir vyrauja iki šiol nelygybė. Nelygybė tarp valstybių narių. Nes nuolat pabrėžiama, kad mes turime būti visi kartu, mes turime būti vieningi, visi turime susijungti ir taip toliau, ir taip toliau. Taip pat šiame naratyve iš tikrųjų, nors ir pripažįstama ir profesorius minėjo, kad šiandieną turime nemažą bedarbystę, tam tikrose valstybėse, Ispanija ar dar kitos valstybės, bet kita vertus, jeigu skaitant šį naratyvą pasidaro tam tikrų baisu, nes vėlgi verslas kaltinamas ir tie, kurie realiai kūrė darbo vietas, perskaičius tą naratyvą, tam tikrose vietose turėtų suprasti, kad niekam jų darbo vietų nereikia, nes jie bus griežčiau kontroliuojami, griežčiau reguliuojami ir mes kalbame šiandien apie inovacijų kūrimą, apie startupų kūrimą. Tai iš tikrųjų, ką turėtų suprasti verslininkai, kurie būtent ir kūrė darbo vietos.
Tai vėlgi, kaip gerai buvo pastebėta, kad tas naratyvas neturėtų tapti vieną istoriją. Istorijų turėtų būti daug ir faktiškai ši istorija kaip tik parodo, kad ekonomikoje irgi turėtum skirti didelį dėmesį, nes mano galva, šiandien labai jau nukrypom nuo tam tikrų fundamentalių idėjų, tai yra bendros rinkos kūrimo. Ji buvo kuriama, bet ekonominė, finansų krizė ir kitos problemos kaip ir sustabdė. Ir iki šiol būtent nelygybė tarp ES narių egzistuoja dėka to, kad pamiršta, tai yra tiesiog sustota dėl vieningos rinkos kūrimo. Valstybės narės vėl apsistato įvairiais barjerais, kliūtimis ir šiandien negalim pasidžiaugti, kad verslininkai galėtų laisvai eiti į kitų ES valstybių rinkas. Tai yra, jos yra iki šiol uždarytos. Tai yra, nėra galimybės laisvam prekių kapitalų judėjimui. Yra tam tikri apribojimai. Tačiau, keliaujant toliau, iš tikrųjų labai įdomi situacija susiklosto dabar su ateities plėtra. Jeigu domėjotės naujo komisaro pranešimu, tai naujas komisaras pažadėjo, kad 5 metų bėgė, tai yra jo kadencijos bėgė, naujų valstybių ES nenusimato. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad iš tikrųjų ES nesiplėsis ir galbūt stiprins save viduje, bet kita vertus yra iškeliami nauji reikalavimai valstybėms kaimynėms, bet nekalbama apie artimą partnerį Turkiją, kuri jau senai beldžiasi į ES duris ir greičiausiai praras pasitikėjimą ES, nes ji iki šiol ten nelaukiama. Tai yra 5 metų bėgį Turkijos jau nematysim. Aišku, kitas klausimas, ar mes norime Turkijos, čia irgi viena iš diskusijų. Toliau reikėtų pasakyti, kad daugelis įvykių, iš tikrųjų, sutiksite jūs ar ne, šiandieną ES labai priklausys, tai yra ateities ES labai priklausys, iš kalbų 5 metų perspektyvą, nuo Didžiosios Britanijos politikos ciklo. Kodėl Didžiosios Britanijos? Tai yra vėlgi grįžkime prie nesenai įvykusio referendumą ir kas iš to išplaukė. Tai yra Didžioji Britanija artėja nauji rinkimai ir greičiausiai pamatysim, kas jau laimės, bet taip pat Didžioji Britanija artėja ir vėliau referendumas dėl išstojimo iš Europos Sąjungos. Tai yra 17 metų. Kas vėl tada bus. Ir jeigu kažkas tai bus, tai 19 metai greičiausiai vėl referendumas dėl Škotijos. Tai yra 20 metų laikotarpį turim Didžiojo Britanijoje labai daug įvykių, o profesorius taip pat minėjo, kad tikrai Didžiojo Britanija šiandien reikalauja nemažai galių iš ES institucijų paimti atgal, tai yra peržiūrėti sutartį ir plėtotis kitą kryptimį. Tai iš to mes taip pat turime šalia Kataloniją, jau kalbėti apie separatistinės nuotaikos, jūs tai gerai matote, bet galbūt ir jums neteko girdėti, tačiau ir Vokietijoje prasidėjo separatistinės nuotaikos. Tai yra toj pagrindinė valstybė, kuri jungia ES, šiandieną irgi Vokietijoje yra ta nuomonė, kad reikėtų atsiskirti Müncheno, Štutgarto žemės nuo pagrindinio Vokietijos žemės. Ir argumentas vis tas pats, tai yra ekonominis, nes tos žemės yra turtingesnės negu, sakysime, buvusius socialistinės teritorijos. Tai
yra, taip sakant, čia prie tų visų naratyvų dar papildomas naratyvas. Kita vertus, šiandieną įveikiai pasaulyje dar daugiau iškėlė klausimą dėl multikulturalizmo. Tai yra būtent įvykiai konkrečiai Ukrainoje, bet taip pat jūs verčia susimastyti ir mus. Tai yra, kaip Europos Sąjunga iš tikrųjų pajėgi toliau plėtoti multikulturalizmo dimensiją, nes matome, kad iš karto tarp valstybių prasidėjo tam tikras uždarumas. Ir faktiškai, kadangi, kaip teigia vienas Kanados filosofas Kim Litska, valstybės būtent mažiau skatina multikulturalizmą ir tai susiję būtent su saugumo klausimais. Nes matome, kad jeigu tam tikroje teritorijoje gyvena nelojalūs piliečiai, taip galime pasakyti, atsiranda grėsmė saugumui. Tada iš karto užsikertamas kelias multikulturalizmui, nes valstybė rūpinasi primityviais poreikiais, būtent saugumo klausimais, galim taip pasakyti, aišku, saugumas yra labai svarbus. Tai kaip iš iššūkį galėtų atsakyti Europos Sąjunga? O Europos Sąjungos gyvenimas iš tikrųjų labai glaudžiai susijęs su kitų blokų, tai yra NATO blokų. Ir greičiausiai vakar girdėjot, kad aljansų vadovaus naujas generalinis sekretorius, kuriam iš tikrųjų, o tuo pat metu Europos Sąjungai, o jūs galėtume tik tai įsivaizduoti, kad Europos Sąjungai šiandien turim, galime to pasididžiuoti, arba galbūt ir aplamai manyti, kad tai nėra teigiama, kad Europos Sąjunga šiandien turi 28 kariuomenės. 28, bet neturi vieningos kariuomenės. Tai iš tikrųjų spūdinga, turi 28 kariuomenės, šiek tiek mažiau jūros pajėgų ir, aišku, dar mažiau oro pajėgų. Bet iš tikrųjų, vėlgi, klausimas iškyla, ką Europos Sąjungo, kiek bus Europos Sąjungos atsakai, kalbant apie Ukrainą, nes čia mes kol kas apsiribuojame vien ekonominės sankcijomis. Tačiau yra dar keli taškai, tai yra būtent Afganistanas ir Sirija, kur Europos Sąjunga taip pat turėtų arba minkštomis priemonėmis parodyti savo raumenis, arba vėlgi siūsti savo pajėgas, arba atskirai kariuomenių atveju, arba galvoti apie bendrus pajėgas. Tai visi šie iššūkiai, mano galva, turės įtakos naujam Europos Sąjungos naratyvui, nes šiuo atveju į tai reikės reaguoti ir apie tai reikės galvoti. O atsakymus galbūt kažkokius mes jau šiandien galėsim nubrėžti. Ačiū. Ačiū kolegai ir tada paprašysiu, kad mūsų dabar jau tarsi rezumuojantis kalbėtojas Vaidas pasisakytų. Pirmiausia, noriu padėkoti moderatoriui, kad suteikė žodį. Jis galėjo to nepadaryti Jolaviai. Taip pat dėkoju moderatoriui už tą kontūrą, kurį jis nubrėžė mūsų kalbėjimui. Ir dar vieną padėką turiu moderatoriui, kad man leido paskutiniam kalbėti. Nes žinot, paskutiniam kalbėti, turiu omenyje pranešėjų sąrašą, paskutiniam kalbėti yra ir lengva, ir sunku. Gali padiskutuoti su dviem pranešėjais ir baigti savo pasisakymą. Antra vertus sunku, nes kažkam turi pasakyti šviežio dar, ko čia mes neaptarėm. Tai manau, kad paskutinis reikalavimas bus man gana sunkiai vykdomas. Na, apsitai norėčiau pasakyti, kad du pirmieji pranešimai tikrai labai kvalifikuoti ir gyvus. Ir aš būsiu priverstas karts nuo karto padaryti tam tikras remarkas arba nedaryti tam tikrų eskursų, nes jau savaime suprantama, čia buvo aptarti
ir tokie galbūt net Europos ontologiniai kabutėse dalykai ir, sakykime, šiandieninės aktualios. Aš turiu tris tezes klausytojams ir savo pašnekovams. Ir nežinau, kiek jos atkartos tai, kas pasakyta, kiek jame tame naujumo bus, gal geriau bus spręsti jums. Tai pirmoji mano tezė yra tokia, kad Europos Sąjunga yra istoriškai reikalinga. Čia jau buvo pasakyta, kad Europos Sąjunga yra ir mes galėtumėm tą yra traktuoti įvairiai, bet aš tą yra noriu sustiprinti reikalingą, gal net būtina, nežiūrint visų ir skeptiškų, kaip sakoma, požiūrių ir panašių. Kodėl? Jau čia buvo paminėta, ir tiesą sakant, leisiu savo truputį irgi pabūt Europos Sąjungos istorikų ir primint, kad Europos Sąjunga, tada aišku bendryje, kūrėsi visų pirma kaip struktūra, kuri stabilizuotų Europą, kad Europoje išsaugotų taiką, nes čia nekartą buvo pabrėžta, kad europiečiai vis tik tai nemažai mušeikos. Tai tas motyvas, tiesą sakant, ir šiandien aktualus. Antras dalykas, dėl ko Europa reikalinga ir būtina, ir todėl jinai yra, matyt, kad Europa, kokia jinai bebūtų įvairi, kaip mes žinome, jinai vis tiek Europos Sąjungos struktūroje susitelkusi toje plotmėje, kurią mes vadinam konkurencingumu šio laikinime pasaulyje. Žinia, Europa, Europos Sąjunga yra vienas iš tų atraminių globalinės konkurencijos ir ekonominės ir visokios kitokios taškų. Na ir trečias dalykas, kuris mano galva pagrindžia arba pateisina, jeigu galim taip sakyti, Europos Sąjungos buvimą šiandieną, tai čia jau paminėtas nacionalinių valstybių byrėjimo momentas. Galime įsivaizduoti, kad secesijos procesams pajudėjus iki tam tikrų labiau apčiuopiamų rezultatų negu dabar, o čia buvo jau paminėta, kad faktiškai visos Europos valstybės vieną ar kitą kampą rizikuoja prarasti. Tai Europos Sąjunga galbūt bus tas surinktuvas šitų nykštukinių valstybių, o sykių nusilpusių dabartinių kai kurių nacionalinių valstybių. Įsivaizduokim hipotetiškai, koks smūgis būtų Jungtinėje karalystėje ir konkrečiai Anglijai, jeigu tas referendumas 1% būtų įvykęs kaip nors kitaip. Aš turiu omeny, na ne vieną, ten truputį daugiau reikėjo, bet perkeltine prasme. Taigi pirma tokia mano tezė, kad Europos Sąjunga reikalinga. Tai čia atrodo viskas aišku ir čia jokios problemos aš nematau. Bet kitas mano teiginys man neduoda ramybės. Kaip galima Europos Sąjunga? Kad jos reikia, kad jinai yra, tai viskas čia reikia akivaizdu. Bet kaip jinai galima? Ir štai kodėl. Mano pranešėjai labai jau detaliai parodė, kad Europa ir šią pasinę Europos Sąjunga yra heterogeniška visų pirma. Ir kultūrinė prasme, ir ekonominė prasme, ir nacionalinių valstybių dydžio ir galios, ekonominės galios, karinės galios, diplomatinės galios ir taip toliau prasme. Kitaip sakant, heterogeniškumas, na, vado akis. Ir kaip tada galima kalbėti apie tai, ką ten Higgsas ar kas vadina Europos politinė sistema. Antra vertus. Dabar aš šiek tiek antra vertus jau susimaščiau po Jaroslavo pasakymo. Bet iš tikrųjų Europos Sąjunga nežino savo ribų. Akivaizdžiai nežino savo ribų. Ar tai bus Europa kaip geografinis vienetas, Europa išrinktųjų, ar kaip, kitaip sakant, bus nuspręsta. Tai tas iškart sako, kad Europa negali būti ir sistemiškai, jeigu jinai nežino savo ribų, jeigu mes sisteminio mąstymo bent elementarius dalykus pabrėžti. Toliau, trečia vertus, kaip galima Europos Sąjunga. Taip sakant, probleminė prasme, kaip jinai čia dabar dar yra. Tai čia buvo pasakyta, kad faktiškai tai fluktuojanti sistema. Fluktuojanti sistema, kurios tikslas, kurios judėjimo kryptys nėra aiškios net šiandien. Mes tai galim šiek tiek apsimesti, vat šitą naratyvą panaudot, kad mes žinom, europiečiai, kuo čia viskas baigsis ir kuo čia bus. Na, truputį pratęsant profesorius Raudo mintį, na, iš tikrųjų, Europos Sąjunga, kaip ir visos kitos, sistemos anksčiau ir vėliau išyra, bet mes šiandieną kalbame, kad jinai reikalinga ir kaip galima. Na ir galų gale, trečia mano tezė, kaip vis tik tai tą klausimą atsakyti, kaip jinai galima, kadangi ir heterogeniška, ir nepusiausvyra, ir visokia kitokia. Problemiška, taip, arba pilna iššūkių.
Tai aš čia pasiremsiu vos ne į vadovėlinę tiesą, kadangi čia studentų yra, tai galėsiu savleisti tokį, reiškia, lygį. Aš manau, kad šiandieną Europos Sąjunga išlieka ir savo istorinę, jeigu galim taip sakyti, misiją atlieka todėl, kad jinai neturi tiek demokratinių procedūrų, kiek turi nacionalinės valstybės. Kitaip sakant, demokratijos deficitas arba demokratijos ribojimas, mano galva, yra šiandieninės Europos Sąjungos egzistavimo viena iš pagrindinių sąlygų. Jeigu tik tai būtų paleistas procedūrinės, aš jau nekalbu, substancinės demokratijos mechanizmas, mano galva, Europos Sąjunga subirėtų to jau pat. Na žiūrim, nacionaliniai referendumai vyksta, Europos komisija, Europos taryba, Europos parlamentas priima sprendimus, nežiūrint, ar ten prancūzai, olandai ar kitos tautos ar valstybės turi kitą nuomonę. Aš tai vadinu demokratijos deficitų ir visų pirma, aišku, procedūrinės demokratijos. Dėl substancinės demokratijos šiandien galėtumėm pasiginčyti tiek kaip vienas iš mūsų, kaip europietis, esam demokratiškos asmenybės. Bet aš kalbu apie politinio valdymo Europos Sąjungos kaip politinės struktūros, vis tik jinai ir politinė struktūra jau yra kokia bebūtų. Tai šia prasme, mano galva, demokratijos deficitas išsaugo šio laikinę Europos Sąjungą. Ir jeigu mes populistiškai reikalavim daugiau demokratijos Europos Sąjungai, tai mano galva, mes Europos Sąjungos galą tikrai to žodžio prasmertinam. Na, prisiminkim, kad ir šviesias galvas Jurgena Habermas. Juk žinom, kad jis buvo didelis europietis ir netgi sugalvojo konstitucinės pilietybės konstrukciją, labai žada konstrukciją, kaip čia mums visiems būti vieningiems, tai reiškia per Europos. Na, kad ir naratyvo, kas yra konstitucija Europos, tai irgi naratyvas tam tikrą prasme. Tai galų gale tas pats Jurgenas Habermasas paskutiniu metu, kažkur nuo 11, nuo 12 metų akivaizdžiai, jau pradeda kalbėti tokiom man atpažįstamom kategorijom, bet žinot, nei šio laikinis mūsų federalizmo supratimas, nei šio laikinis konfederalizmo supratimas, nei šio laikinis mūsų unitarizmo supratimas Europos Sąjungai kaip būsimai valstybei arba kaip politiniai sąjungai nėra taikytinas. Tai šitoje vietoje aš šventai su juo sutinku, nesutinku su jo pirma idėja, tiesą sakant, už tai jau nereikia jo kritikuoti, mums visiems smegenys truputį praplovė ir už tai ačiū. Bet su antra jo idėja sutinku. Ir čia dabar truputį leisiu prie filosofijos sugrįžti. Profesorius Raudas, reiškia, taip maloniai nustebino savo didelėm įžvalgom iš toli. Tai ten dar vieną autorių gerą kreitą matyt reikia prisiminti, kad į tą patį vandenį, vėl kartą apie vandenį, nu įlipti negalima. Tik kai mes kartais grasinam, nes jeigu Europos Sąjunga, ar ten byrėjas, ar ten kažkas kitas bus, tai vėl atsiras Europos žemynė, sakykime, Europoje tų stiprių nacionalinių valstybių, kur vėl prasidės nacionalinių valstybių, tarkim, diktatas arba atskirų valstybių diktatas. Na tai žinot, negrįžtamumo principas gamtoje, negrįžtamumo principas ir, sakykime, socialinėje gyvenime. Negrįšim nei mes prie tų diktatoriškų valstybių niekada, nes viskas keičiasi, viskas rutuliojasi kitaip. Ir iš tikrųjų šiandieną, mano galva, gana sunku pasakyti, aš palaikau nuomonių tuos vienų, kad gana sunku pasakyti, kuo Europos Sąjunga taps ateityje. Šiandieną žymiai lengviau kalbėti, mano galva, aš jau pats save ginu nuo atsakymo į tą klausimą, kaip galima Europa. Tai vienintelis stiprus alternatyvų, reiškia, motyvas, kad jinai reikalinga mums ir mes sukandidantys ją išlaikom. Jinai reikalinga taip pat ir Lietuvai, jeigu jau tas motyvas yra. Na ir paskutinis mano sakinys dėl to naratyvo, kurio aš iki galo kantrybės neturėjau su pieštuku įstudijuoti, bet jau pats sumanimas, ir aš čia palaikau profesorių Raudą ir daktarą Jaroslavą, docentą, reiškia, tai, na žinot, ką reiškia vieno naratyvo buvimas. Ir nedaug dėlė, dar aš pridursiu vieną žodį, jis tampo oficialiu. Na, tada mes jau turim mirties tašką, arba jau negrįžtamumo, tai yra grįžtamumo jau tašką, aš atsiprašau. Tai va tokiais, galbūt šiek tiek padirbėjais pastebėjimais, šiek tiek reaguodamas į kolegas, ir galbūt vieną kitą mintį šviežesnį mūsų bendrai diskusiją, aš planavau pasakyti. Ačiū. Ačiū labai. Ir aš manau, kad tikrai reikia vieną tokią problemą aptarti. Žinot, jūs visi vis paminėjote vieną labai svarbų dalyką, aišku, buvo daug aspektų paminėta labai svarbių, bet vienas toks tai tarsi siūlas, ant kurio buvo galima sunerti viską, iškilo iš tikrųjų Europos Sąjungos neapibrieštumas.
Gali būti, kad tai nebūtinai yra jos silpnybė. Gali būti, kad tas nebibrieštumas yra netgi privalumas. Todėl, kad save prisiminti formą, kurią jau turi, tau nežada ateities, tu pati pasibaigsi. O tas nebibrieštumas iš tikrųjų gali būti atviras laukas, kuriame tos galimybės gali save atskleisti. Tai tas nebibrieštumas gali būti Europos Sąjungos ir didelis pliusas. Bet ribos ir kriterijai lieka labai rimta problema. Aš pats jau pagalvoju, man yra suvokiama, savotiškas tas Turkijos suvedžiojimas ir ta istorija. Aš tą galiu suprasti protu, todėl kad žvelgiant į jėgų balansą, matyt, prancūzam ir vokiečiam, o neįsivaizduojama, kaip galima 80 milijonų šalių priimti tuo radikaliai, keičiant visiškai jėgų balansą ir žinant dar otomano visą tradiciją ir ambiciją Turkijos. Tai žinoma, tai tikėtis, kad tu padarysi greitus sprendimus ir susitarsi kitais klausimais, būtų daugiau negu naivu. Ta vokiečiai prancūzai suprato ir netikiu, kad tai yra islamofobiškas sprendimas ar dar, čia tiesiog politinis sveikas protas buvo, kad nesusikalbėsi, bus greitų sprendimų būtinybė ir mes jų nepriimsime tiesiog. Bet kita vertus Turkija jautėsi įžeista ir suvedžiota savotiškai ir tas jautėsi. Aš manau, kad ir Erdogano tie tokie savotiški kaprizai, primenant, kad mes turim savo vaidmenį artimuosiuose rytuose, ir mes turim otomanišką tradiciją, tai yra toksai, na, savotiška brangūra, tokia primenant, kad be jūsų mes galim būti didelė valstybė svarbi. Ypač būdama NATO ir Amerika būtina tiesiog regione. Juk negalima laikyti branduolinio ginklo valstybėje, kuri tau nėra svarbi, o Amerika laiko tai. Vadinasi, tai yra labai svarbi valstybė. Jėgų balansai. Ir su Ukraina dabar keista istorija. Mes sergame, mes užjaučiame, mes mylime, bet faktas yra toks, kad kam tada reikėjo pradėti suvedžiojimo istoriją su šalimi, kurios tu nepriimi. Ir tai yra labai keista, iš tikrųjų, suvokiant, kad ne iš to Ukraina negalėjo atitikti tų kriterijų, nei Kopenhagos, nei Mastrichto, kurie būtų jai taikomi. Ir čia iškyla mažų mažiausiai niekur ne politinės vaizduotės, tai vėl jau politinės etikos klausimai. Vėlgi, ar buvo galima suvedžioti ištisą elitą didelę šalis, tokiu būdu. Tai rimtas čia klausimas. Kita vertus, jeigu mes sakom, kad Europa tai privaloma tvarka demokratija, aukšti standartai jos ir žmogaus teisės, valio, aš už tą labai sergu, ir pats esu visiškas Europos Sąjungos fanatas, kad ir kritikuojantis, jos technokratinė sistema kartais arba biurokratija Briuselyje. Bet vienas klausimas, jeigu demokratija ir žmogaus teisės yra tas pats, kuris atveria vartus į dangų, pašventą Petrą, taip sakant, kaip tada paaiškinti taikstymasi su siaubinga korupcija Bulgarijoje arba Rumunijoje, kuri nieko nenusileidžia kartais turbūt kitok šalim, kurios yra rytų partnerystės programoje, arba kaip paaiškinti taikstymasi su Viktoro Orbano Vengrijoje vykstančių demokratinių supratimų. Kai sako buvę vengrų disidentai, tame tarpe tokie rašytojai kaip Georg Konrad, vienas iš naratyvų autorių beje šito, kad Vengrija techniškai nebėra liberalinė demokratija. Bet tai visuomenė. Ir nepaisant to, elgiamasi taip, tarsi, yra negeras, tarsi Viktoras Orbanas, mes jį pabarsime, bartų kiek tų dienojų. Jis yra didžiausios Europos parlamento grupės, Europos liaudės partijos arba krikdemų viceprezidentas. Fidesas, jo partija, yra garbinga krikščionių demokratų frakcijos narė. Darytų, ką tu nori, bet tu nepriversi Europos parlamente viešai atsižegnoti jų Orbano. Štai kodėl jiems paslaugą daro Marine Le Pen su nacionaliniu frontu, jis yra pamušti. Orbanas gali nusivysti į tą patį politikos lygį, bet niekas nuo jo netižegnos. Taigi, būkim atviri, Europos Sąjungoje vyksta keistų dalykų. Ir jeigu jau mes, Lietuva šiuo atveju yra tikrai demokratinė valstybė, ir jeigu mes jau pasišventime tiem idealam, tai palaukit, tai gal tada būkim principingi iki galo. Ir netokokime vien tik tai kvazi demokratijų arba pusiau demokratijų, atakokime europinės demokratijos, kai jas užduoda mūsų idealus. Čia sudėtingas reikalas. Ir mano klausimas jums būtų, dar prisimenant Soroso, Džordžo Soroso ar Šorošo, kaip čia teisingiau, Šoroš be abejo, vengriškai, jis parašė tokį straipsnį, labai įdomu. Jis buvo publikuotas The New York Review of Books ir straipsnis buvo tikrai gilus labai ir Sorosas neapsiribojo taip pat vien finansais, kurios tobulai išmano beveik. Jis rašė apie politiką ir jis rašė apie tai, kad Europos Sąjungoje kyla vienas pavojus. Atrakyti, kad jis yra didelis entuziastas Europos Sąjungos ir tiki, kad tai yra pati geriausia organizacija, ateities organizacija tiesiog. Sorosas rašė, kad pavojus yra tas, kad krizė išryškino vieną dalyką, kurio nenori europiečiai pripažinti. Europos Sąjunga buvo kuriama kaip lygiųjų klubas. Ji nėra lygiųjų klubas, rašo Sorosas. Negali būti lygybės tarp kreditoriaus ir skolininko. Nėra lygybės tarp Vokietijos ir Graikijos ir būti negali. Ir Sorosas sako, finansiškai ir ekonomiškai žiūrint yra saviapgaulė. Ir todėl jis sako, kad Vokietija turi pripažinti, kad jokiai nėra lygioji tarp lygiųjų.
Tiesiog ji turi tapti gerojų hegemonų, kokiu buvo tapusi Amerika po antro pasaulinio karo. Ji turi pasiryšti tempti visus ir kurti Europą, bet nepradėti vaidinti lygybės ten, kur ji nenori, taip sakant, pažeisti savo interesų. Tai vat klausimas, kaip jūs manot, kolegos, ar čia nėra vienas iš lygybinių tokių, ar neskiriamųjų taškų arba riboženklių, ar mes esam ateities lygybės tokioje organizacijoje, ar tai yra lygybės Europa, ar mes esame, pripažinkime, hierarchinėje organizacijoje. Jau. Gal aš kiek provokuodamas jums šitą sakau, bet ar mes esam tokioj geroj, pagal vakarų jautrumus daug geresnė negu bet kokios kitos organizacijos. Su pagarba demokratijai, žmogaus teisėm, su atpažinimo mechanizmais, bet hierarchinėje organizacijoje, kur jau nebėra lygybės, tarp tų, kurie yra šiapus tvaros, bet nusikalsta, yra anapus tvaros, kuris stengiasi, bet niekad nepateks. Arba dėl skolininko ar kreditoriaus statuso, kaip pat šiai, kaip jūs matote ateitį, va čia klausimą, Vaidai prašom. Ar norėjai dabar? Gal nuvaik dabar? Apsakom ratą kitaip. Aš pagalvoju, kad gal aš pirmas dabar kalbėsiu. Savotiškas revanšas. Bet man tai visiškai atrodo suprantamas dalykas, ką dabar gerbiamas Leonidas pasakė. Taip, hierarchija. Ir aš nepulsiu dabar aiškinti potencialų, kuriuos aš paminėjau ir pats paminėjau. Aš dabar tik tai priminsiu Europos Sąjungos tapsmą. Europos Sąjunga, tai yra bendrinė, atsiprašau, sukūrė tiek valstybių. Šešios, taip, pradėjo. Visi kiti atleiskit man, vėliau atėjo į svečius. Tai bet kuri organizacija, Europos Sąjunga ir organizacija, jinai yra subordinuota, jinai yra vertikali. Tai aš visiškai normaliai žiūriu šitą procesą į Europos Sąjungos, netgi kaip ir politinės bendrijos formavimas. Kita vertus, mes akivaizdžiai matom ir šiandieną, aš dabar leisiu Leonidai sutamstą nesutikti vienoje vietoje, o kada Vokietija atsisakė būti number one Europos Sąjungai. Tiesą sakant, aš negirdėjau, kad Europos Sąjungai būtų atsisakiusi šitos misijos. Tiesą sakant, į tą misiją pretendavo dar keletas valstybių, bet kadangi Anglija vadovaujasi senu Čerčilio, reiškia, pasakymu būti Europoje, kaip ten nesakė, reiškia, būti šalia Europos ir Europoje sykiu. Kažkas panašaus įsakė, lyg tai Europoje, lyg ir mes ir ne Europoje. Tai po dabartinių visų, reiškia, demaršų Jungtinės karalystės, tai aišku, Vokietija yra nu, faktiškai dabar absoliutus lyderis. Ir čia iš to viskas gali sekti labai įdomiai. Mes vėl turim tą vyraujančios valstybės, arba aš atsuminkštinsiu savo sakinį, gali turėti, dar ar turime, tai čia kitas, gal nori, gal reikia, bet dar galbūt yra atsvarai dabar. Bet mes galim prieiti prie to dalyko. Bet aš tik viliuosiu vienu to dalyku. Viliuosi, reiškia, tuo, kad europiečiai, taip pat ir vokiečiai mokosi iš istorijos. Ir šią prasme, sugrįžimas, o tas mano negrįžtamumo momentas, nu, neturėtume mes grįžti prie tos lyderystės, kuri mums asociuotų su kažkuo, tai, sakykime, tarpukario arba ten dar baisesniais dalykais. Tai va toks mano... Kokia replikai tavo klausimai? Aš tik labai trumpai saulėsiu, jeigu galima pasakyti, Vaidai, kad aš citavau čia Sorosą, čia ne mano nuomonė, kad lyderystė. Čia aš citavau Sorosą, o be to jis suprato, tą lyderystę griežto taupimo politikos prasme. Jo, čia austerity problema, nes Sorosas sakė, kad jeigu jūs norite savo fiskalinę politiką ir drausmę primesti pietų Europai, tai tada jūs techniškai liekate teisūs, bet jūs neištempsite. Tokiu būdu. Čia buvo Soroso šita idėja, kad būkit geriau donorai ir hegemonai iki galo ir lyderystė suprato, dar ne dabar, mes kol kas esame tarp podiumo diskusijoje. Ir vat tada, sako, jūs nebėkit nuo lyderystės tuo, kad primestumėte savo, kaip sakant, finansinę fiskalinę politiką, kuri objektyviai pietums yra nepakeliama. Čia buvo ta idėja. Bet dabar apie ribas ir kriterijus dar, Jaroslavai paties, kokias būtų išvalgos, ko mes toliau galime tikėtis iš tikrųjų. Jūs palėtėte tą temą, iš tikrųjų galima bėjimą valstybių, galima naujų dalinių formavimas ir ko mes galime tikėtis? Aš šiek tiek noriu vėl grįžti prie Turkijos ir šiek tiek prie multikulturalizmo. Iš tikrųjų, Turkijos būtent atvejas labai įdomus, tai kad Osmanų imperijos arba Otomanų imperijos atvejas kaip tik parodo, kad ten gan stiprus buvo multikulturalizmas ir Turkija tais laikais iš tikrųjų nedraudė mažumoms kalbėti savo kalbą, turėti savo administracijos ir šiuo atveju savo mokyklos. Tai tik tai vėliau Turkija atsirado tendencijos, kad ten pradėjo
turcification, tai yra turcifikacija. Ir atitinkamai pradėjo jau vystytis procesai, kad turkų kalba ir religija yra esminiai klausimai būtent dėl šios valstybės apibrėžtumo. Tai ar Europos Sąjunga eiti tenai ar ne, tai žinoma spręsim ir mes, bet šiuo atveju aš manyčiau, kad tai viena iš krypčių, ypač jeigu mes kalbame apie stipresnį Europos Sąjungą ir stipresnį NATO, kad turėtume mes galvoti apie tai, kad Turkijos integracija dar glaudesnė turėtų būti skatinama iš 5 metų laikotarpėje, o kalbant apie iš tikrųjų lygybės ir nelygybės klausimą, tai arba lyderystės, tai faktiškai Baltijos valstybės akivaizdžiai parodė, kad gali būti lyderis bent jau krizės sąlygomis, bet kita vertus, išskyrus to, kad galbūt tai irgi naudinga, kad kai kurie politikai gavo postus Europos komisijos, sakingus postus, bet kita vertus, iš tikrųjų, kas mane stebina, kad jeigu mes taip gerai tvarkome su krize, tai realiai maždaug 6 milijonų gyventojų skaičius labai yra geri rizikos vadybininkai, rizikos valdymo vadybininkai. Tai iš tikrųjų, kodėl mūsų visų patirtis taip menkai pripažįstama Europos Sąjungai ir hierarchija jinai egzistuoja. Bet, sakysim, egzistuoja ir tie nehierarchiniai mechanizmai, kurie vis daugiau plečiasi, tačiau greičiausiai dėl mažesnės difuzijos arba mažesnio gyventojų skaičių mes mažiau galim įsitraukti į Europos Sąjungos procesus. Tai yra dar, sakysime, mažai žmonių pasklydo per pasaulį, mažai žmonių įsitraukė į Europos Sąjungos institucijų veiklą ir matyt, dėl to mūsų svoris į Europos Sąjungą yra mažesnis, todėl mes jaučiame tam tikrą nelygybę. Jeigu galima, aš norėčiau pradžioj truputį pakoreguoti kolegą. Nes iš tikrųjų taip, Otomano imperija buvo labai tolerantiška, ten tie buvo miletai, reiškia, kaip tautinės mažumos, kur buvo ir religinės mažumos, ir jos buvo toleruojamos ir ne vien kalba ir administracija, bet taip pat, reiškia, galėjo praktikuoti ten kokias krikščionybės formas ir panašiai, bet tada, kada prasidėjo turkifikacija, tai jinai buvo ir anti-islamiška. Atatürko valstybė buvo griežtai sekuliari ir islamą norėjo vos ne iš vis sunaikinti. Bent jau, reiškia, valstybės santykius su islamu labai labai stipriai sumažino. Ir taip pat, pavyzdžiui, Atatürko laikais iš turkų kalbos buvo išmesti praktiškai visi arabiški ir persiški žodžiai, nes tai irgi kažkaip lygtai siejo turkus su islamu, o Atatürko nuomonė, reiškia, Turkijos civilizacija yra unikali ir ateinanti, reiškia, iš Anatolijos ir kažkokia tokia švari ir grina, reiškia, švarus grinas pradas, kurį reikia valstybiniam lygiai išlaikyti. Taip kad visi turkiški atatürkistai, kurių yra politikai ir dabar nemažai, yra anti-islamiški. Taip kad ten, kalbant apie, tarkim, ten islamo didelį įtaką Turkijai prisijungus, taip, ten gyvena labai daug musulmonų, bet Paryžiuje irgi gyvena nemažai musulmonų. Ta prasme, tai nereiškia. Ir prancūzų valstybės santykis į musulmonus yra maždaug toks pats, kaip tradiciškai buvo Turkijos Respublikos santykis į musulmonus. Bet iš čia, reiškia, pereinant prie demokratijos klausimą, tai man atrodo, kad reikia atskirti, reiškia, dviejų tipų institucijų yra Europoje. Ir kaip Vaidas pasakė pradžioje, kad Europos Sąjunga yra reikalingas kaip taikos garantas, man atrodo, kad ten puikiai buvo sugalvota
po antro karo, reiškia, kas kursto karus, reiškia, karizmatiniai lyderiai, ja? Tai juos reikia kažkaip izoliuoti iš visuomenės, bet į kalėjimą pasodinti mes jų negalime. Tai tam reikia sukurti tokį kalėjimą, kurie patys nori eiti. Ir mes pavadinsim šitą Europarlamento, reiškia, ir jie tenai, reiškia, visi eina, mes jiems tenai mokam, juos maitinam labai gerai, reiškia, ir, pavyzdžiui, būtų fantastika, jeigu Viktoras Orbanas būtų Europarlamento narys, jis, reiškia, sėdėtų kažkokiasi posėdžiuose, reiškia, žiūrėtų, skaičiuotų minutės, kiek ten kažkoks svarbus komisaras, reiškia, sėdi, kada, ar jis čekina savo e-mailą, tada, kada Orbanas kalba, ar dar kažką, tai ta prasme, nu ko jie ten užsiima, ne? Jokios fašistinės Vengrijos pas mus galėtų ir nebūti. Tai yra didelė klaida, kad Vengrijai neišsiuntė jo tenai. Ir taip pat aš, pavyzdžiui, Suomijoje mačiau, kaip labai nepopuliarūs politikai yra dažnai, reiškia, ištremiami į Europarlamentą, tam, kad jie, reiškia, nesumaišytų tenai per daug vandens. Tai geniali idėja, reiškia, labai labai gerai sugalvota. Bet kur yra Europos tikroji galia? Tai yra Europos komisija, kur yra visiškai nedemokratinė, yra neišrinkta. Valstybės patarė, reiškia, ir patys politikai tarpusavį susitarė, kas yra komisaras. Taip kad, reiškia, dvi institucijos, iš kurių viena turi didelį realią galią, o kiti, reiškia, svarsto apie agurko kreivę. Bet ta institucija, kuri yra demokratinė, yra praktiškai nieko nesukurinti, ne? O ta, kuri iš tikrųjų Europą valdo, yra nedemokratinė. Taip kad principai Europos Sąjunga dėja šiuo momentu yra nelabai demokratinė sistema. Čia yra irgi, ką Vaidas pasakė, reiškia, ten nėra tiek demokratijos, kiek valstybėse, ten iš vis nėra jokios, man atrodo, demokratijos. Ačiū, aš galbūt pridursiu vieną tokį dalyką, kad man pasirodė, kad Reino pajokatimas tiesiog savyje turėjo tokią genialią, visiškai kažkokią tą intuiciją, tiesiog genialiai buvo pasakyta. Aš jau buvau be pradedas galvoti apie Maksą Weberį, apie tai, kad tu pasakysi, kad čia iš tikrųjų tokia weberiška, geniali išvalga, kad kai tu nori karą atitolinti arba visai sunaikinti, tai vietoj charizmatiko tu kaip nors atvesk tai vietą biurokratą. Nes biurokratai tai yra tobulas viešmonės, prieš charizmatinius lyderius. O tu pasakai dar geriau, kad tai turi būti kalėjimas, į kurį veržiamas, į trokštamą. Bet yra skirtumų. Kai kurios šalys siunčia nepopuliarius politikus į Europos parlamentą, man atrodo, kad mūsų tarpe yra kita motyvacinė kultūra, tai pasiaukojimas. Yra tiesiog pasiaukojimas. Ne, jokas jaukais, bet iš tikrųjų čia rimtas dalykas. Man atrodo, kad neutralizacija nedemokratinių politikų šiaip yra stiprybė Europos Sąjungos. Europos Sąjungoje yra būdų, yra mokama pavojingus personažus arba nedemokratinės jėgas, arba kažkaip tai prijaukinti, arba instituciškai neutralizuoti. Man atrodo, yra tie mechanizmai ir Europoje laimėje veikia. Prieš suteikdamą žodį auditorijai ir prašydamas klausimą, aš dar pasakysiu, kad vakar nuskambėjo tokia graži metafora mūsų diskusijai. Kada mes kalbėjom apie euroskepticizmą vakaruose, Reinas pasakė tokį gražų dalyką, pavartodamas Euroviziją kaip metaforą. Jis sako, įsivaizduokite, buvo metas, kai Eurovizijoje dalyvaudavo vakarų šalis, pirmiausia, su gerom grupėm rimtom. Ir tai buvo laikai, kada APA galėjo laimėti iš tikrųjų Euroviziją, kada mes matėm talentą, profesionalumą. O atėjus naujiesiam nariam, mes pamatėme įdomių šou. Šiandien Britai tikrai, aš esu skaitęs publikacijų, kuriuose Britai sako, kad save gerbintis atlikėjai ten negali važiuoti, nes tai yra europinio kyčio šventė. Va. Tai Reinas sako, ar ne tas pats atsitiko politikoje, kada tie, kurie kūrė, įsivaizdavo vienaip, o po to prasidėjo kitokia Eurovizija Europos Sąjungoje, kuri vedė nusivylimą tam tikrą. Gal taip, gal ne, bet aš vis tiek manau, kad mūsų formatas yra tuo geras, kad mes galim atvirai pasidalinti savo skepsių, savo skepticizmu, bet matyt, kolegos, alternatyvos nėra, turbūt. Man atrodo, tai yra tas atvejis, kai Europos Sąjunga byloja apie tai, kad jie gyvoja netobulumas. Nes tobulumo paieškos politikoje mes žinom, veda kur. Tai ačiū Dievui, kad yra netobula ir skelbia apie tai, kad yra netobula. Apskritai, man rodos, kad demokratinė politika, ačiū Dievui, tuo ar geresnė, kad jie pripažįsta, kad viskas netobula. Tame tarpe ir institucijos ir žmonės, kurie ten įsėdė. Jeigu būtų pasakta, kad žinom, kad nieko geresnio būti negali ir nebūs, tai aš įsigaščiau, kad čia dvelgti kažko tai kitų Europoje. Tai va, klausimai dabar tada prašom auditoriją. Gerbiamieji, aš truputį prisistatysiu, turiu tremtinio statusą. Na ir gamyboj teko vis tik tai pasiekti mokslinį laipsnį ir vardą,
dėstant Vakarinio politechnikos institutę Šiklaipėdoj. Man iškyla mintis, padėkit man. Negirdėjau nei iš vieno apie poslinkius, kur link gali pasukti Kinija. Kada susibičiuliavus jau yra pagal Mendelejevo visus turtus Rusijoje turimus ir greitai vystosi ir karinių požiūrių Kinija. Ir kada priėmė įstatymą nebe vienas vaikas, o daugiau, galima jau įsitaisyti vaikų globaliniu mastu. Kuo pasitikėti Lietuvoje gyvenančiam žmogui pasauliniu globaliniu mastu? Kada kalbėjo Bžežinskis, jis puikiai privedė, kodėl žlugo blogio imperija. Yra tiesa, kodėl žlugo. Visiems suprantama, nesiplėsiu. Jis privedė, kas gręsia Amerikai, kaip pasaulio policininkiai. Amerikos vidutinis sluoksnis darosi nepatenkintas politika, kurią vykdo dabar. Taip, jūs pataisykit mane. Bet klausimą jau užbaigim, gerai? O klausimas dar kitas. Pasakykit man, kokia pasaulį valiuta padengta ne politikų susitarimu, o rimtom vertybėm. Japonų jena, ar ta pati Europos, arba doleris, visa kita dabar. Kodėl nesiseka Lietuvai? Neturi nuosavos piniginės. Po jau praėjo ketvirtis amžiaus, o neturi patikimo banko žmogeliam. Ok, ačiū dabar. Dėkui labai, aš manau padarysime taip dabar. Kaip aš linkęs traktuoti, ką jūs pasakėte, kaip svarbu pasisakymą ir komentarą vis dėlto. Yra klausimų komponentas, bet galbūt mes... Atsakysiu, pavyzdžiui. Atsakyk. Man atrodo, kad iš jūsų, ką pasakėt, reiškia, reikia padaryti išvadą, kad kitais metais Lietuvai nereikia pereiti ant euro, bet ant juanio. Jie bičiuliaujasi rublis su juaniu jau. Nu, bet ne tai, įvesti juanį, tai Šešinskis pasakė, kad Europos Sąjunga gal 5 metus tai ištraukė. Apie tai ir jūs kalbate. Nu, aš manau, dabar tikrai noriu pasakyti, žinot, čia Marką Tveną kartą prisiminti. Šitoj vietoj Marką Tveną, o ne Zbignevą Bžezinskį. Jisai buvo pasakęs, kad žinios apie mano mirtį yra gerokai perdėtos. Tai man atrodo, kad čia šiuo atveju žinios apie Europos Sąjungos mirtį yra gerokai perdėtos. Čia niekas nemiršta, patikėkite, lygiai taip pat kaip... Nekeiskim temos, o Kinijos ir Rusijos suartėjimai man skamba kaip po gero košmariškas Rusijos sapnas, tiesą sakant. Tai buvo košmariškas Rusijos sapnas, o ne mūsų. Tai prašom, kiti klausimai, kolegos. Maloniai prašom. Taip. Gal pristatysiu Vytautas Šepas, kad nereikia pristatyti. Aš profesoriui Reiniui noriu. Kalbėjau labai įdomiai apie taip vadinamą, kaip tas taip gražiai buvo suformuluota, kitokybė. Kitoniškumą tikriausiai čia, kaip tu sakyti. Aš kažkaip pasijėmu tokį citatą ir noriu paskaityti. Nes su ta kitoniškumo, su tolerancija, čia matyti reikia kalbėti, kad tai prastas mums žodis, tikrai yra problemų. Kažkokiam Klaipėdos laikraščiu, ar Tomkaus, ar Klaipėdai, perskaičiau tokią citatą. Reiškia, ja, buvo interviu su dviem iš Donecko pabėgusiais žmonėmis, čia įsitaisė kažkaip Klaipėdoje gyvena. Ir štai citatą, cituoju. Visi nori tik vieno, kalba apie ten gyvenimą tam Donecke, kad pagaliau grįžtų taikus gyvenimas. Mums nesvarbu, ar Rusija užims, ar Ukraina atkovos, ar iš viso atsiras kita respublika. Mes tik norime ramiai gyventi, dirbti, svajoti, gimdyti vaikus. Kalbėjo Leonidas ir Tatjana, tie pabėgėliai. Kodėl man nesirgo tą citatą, aš dar kartą atkreipiu dėmesį jums. Jums niekas nerūpi, kur gyventi, kas bus, kaip bus, kad tik ramiai galėtų gimdyti vaikus. Tai jie atvažiuoja čia, dar paskui rašo, kad jie čia giminė atsives. Savo ir gyvens čia, reiškia, kol čia vėl kokie žaliai žmogliukai apsireikš, reiškia, tai važiuos kitur gyventi. Tai čia Europos yra bėda ir didžiulė bėda, kad tikrai atvažiuoja žmonės, mes tą liktų jų kitoniškumą pripažįstam, bet jie nepripažįsta mūsų kitoniškumą. Tas pats yra Estijoje, kaip žinot, jūs geriau negu aš, tas pats yra Latvijoje, tas pats yra ir Lietuvoje, kaip kalbam, tarkim, čia pas mus įdėjęsim apie Lenkus. Ir štai jie pradeda šaukti.
kad čia yra pažeidžiamas teisės dėl to, kad nesupranta jų, nors jie mūsų suprasti nenori, po 50 metų gyvenime išmoks nepasisveikinti. Iš to aš dabar pasižiūrėjau vėlgi Klaipėdos situaciją tokia, kad reiškia mūsų krepšelis, sakykime, vaikas vienas tuo metu išleidom lietuvių mokyklai 3600 litų, rusų mokyklai per 1000 daugiau, kai kuriuos mokyklus net rusų 3 kartus daugiau. Kaip mes bandom jas uždaryti ar su jums, sako, užimleitė pravą, skriaudžiat juos. 9600 litų, 3000 litų su centais. Tai baigdamas noriu konkrečiai paklausti, vis tik, kaip reikėtų spręsti, kaip jūs kalbėjote pagražiai apie Europą, bet nepakalbėjote niekas apie mus, kad mes čia gyvename, dabar mes tai Lietuvai, Latvijai. Tai kaip tą problemą reikia spręsti, nes mes nykstam ir mes šitam katile, kaip ten bebūtų, ištirpsim, jeigu dar nebus, ką profesorius Lorėnas sakė, tos demokratijos, kaip tai bus priimami sprendimai autoritariškai, tai mums grėsia tikrai greitesnis išnykimas negu ano imperijoje, kurią mes buvome įklimpę. Ačiū. Bet tautos atsiranda ir nyksta istorijoje iš tikrųjų, bet jie nenyksta, ta prasme, būna taip, kad juos naikina. Taip, kaip pavyzdžiui ir per sovietmetį, tarkim, praktiškai sugebėjo išnaikinti Krymo totorius ir išmirė dar kitos tautos, bet daug iš tų tautų išmirė ne dėl to, kad juos sunaikino, o dėl to, kad jie savalaikiškai nutarė išnykti. Man atrodo, kad čia lietuviai ir estai kaip tik į tą linkmę, reiškia. Bet mes tiesiog, reiškia, nebenorim, ta prasme, mes teoretiškai norim išlikti, bet nieko tam nedarom. Ir, pavyzdžiui, jeigu būtų norma, kad šeimose yra 3 vaikai, tai tauta neišnyktų, jo? O tai, kad žmonės perima kitą kalbą, dėl to, kad jiem atrodo, kad tai yra, čia yra jų asmeninė teisė. Nėra jokio absoliuto, kur sako, kad lietuviai turi būt, nors nei vienas lietuvis nebenori būt, reiškia, bet o kažkur parašyta, kad lietuviai turi būt. Jo? Jeigu lietuviai norės perimti kitą kalbą, tada jie perims. Jeigu jie norės persikelti gyventi kitur, tai jie persikels. Čia yra jų laisvė. Jeigu tai kažką nepatinka, tai reikia kažką daryti, kad taip nebūtų. Jo? Reikia arba, pavyzdžiui, man atrodo, kad vienas argumentas, aišku, yra ekonominis. Reiškia, labai daug jaunimo bėga iš visuomenių, kur jie nemato, kad jie galėtų tenai gyventi taip, kaip jie galėtų tą daryti kitur. Bet yra ir kitas labai rimtas argumentas. Pas mus yra tokio kartų, nu kaip kartų ginčias, ne? Tarkim, žmonės mano amžiaus ir vyresni dažnai žiūri į visą tikrovę kitaip negu dabartinis jaunimas. Aš konkrečiai pats laikausi daugiau to jaunimo požiūrio, nes dirbdamas su studentais, aš nenoriu vien studentus auklėti, bet kad ir jie mane auklėtų, reiškia, ir man irgi yra labai keista žiūrėti, reiškia, į konservatyvioje Estijos visuomenės dalį, bet atmosfera, kur, tarkim, nėra tolerancijos, kur nėra minties laisvės, reiškia, ir pavyzdžiui, labai stipriai katalikybės įtaka Lietuvos visuomeniai, kur, tarkim, daug konservatyvesnė visuomenė negu estiška, tai jaunas žmogus, kuris yra išaugęs jau ant europietiškų vertybių, nu, dūsta. Jo? Ne vien dėl to emigruoja, kad ten moka daugiau, o emigruoja ir dėl to, nu, kad siaura yra. Nu, ta prasme, nu, manęs nesupranta čia, tai aš geriau einu tenai, kur aš galiu būt savimi ir niekas, ir kur nėra pykčio, ir kur nėra to, kad tu turi būt, reiškia, toks, kaip mes tau sakom. Ir vienas būdas, reiškia, man atrodo, paradoksaliai, jo, Lietuvos kultūrai ir tautai, kad gyventi ilgiau ir geriau, yra būt atviresniais, būt mažiau konservatyviai. Čia yra toks atviros kultūros paradoksas. Uždara kultūra galima arba priimti visą, arba numesti visą. O atvirą kultūrą galima išlaikyti dalinai ir pakeisti jau kažkokius elementus. Tarkim,
Nu, pavyzdžiui, Estijoje išeivijoje labai daug buvo taip, kad, kad iš konservatyviųjų šeimų vaikai nebekalba estiškai, todėl kad jie nebenori, reiškia, tų liaudės šokio būrelio, reiškia, ir kas ten Estijos namuose visose ten miestuose vykdavo, jie norėjo gyventi tos šalies gyvenimą. Jo? O tokios šeimos, kurios buvo kaip atviresnės tos šalies kultūroje, ten estų kalba ir išliko, todėl kad tu gali tenai gyvenant, reiškia, gyventi tos šalies gyvenimu, bet ir išlikti, išlaikyti savo estiškumą tame tarpe. Aš nežinau, bet aš manau, kad Lietuvos išeivijos atveju gali būti ir panašiai. Ir tai mes nebegalim sukurti konservų dėžių, reiškia, iš savo valstybių, reiškia, pasakyti, kad va, jūs turit būti čia, reiškia, pas mūsų pasieniečiai, reiškia, su spygliota vėla, reiškia, prižiūri, kad jūs čia va, būtumėt ir puoselėtumėt tautiškumą savo. Kadangi mes gyvenam, mes norim visi būti laisvais, tai mes turim laisvę, mes tame tarpe turim turėti ir laisvę atsisakyti savo kultūros. Yra gerai, jeigu mes tą laisvę nepasinaudosim. Tam reikia pirmą eilę, kad ta kultūra būtų pati įdomi, patraukli ir tokia vat, laisvė išlaikanti. Tai laba diena, dėkui visiems, esu visų pirma europietis, man tas malonu iš tiesų, esu jaunosios kartos atstovas. Man dar daug, man ruošęs valgyti iki čia jau akademikų lygio, tačiau norėčiau vieną tokį bendresnį klausimą, kadangi esam Lietuvoje, tiesiog turim Lietuvoje, tokį klausimą bendresnį užduoti, tai kaip jūs matote Lietuvos santykį su euru, kadangi nenuvaldomai atėjo tas metas, kada jau mes turėsim tą bendrą valiutą Europos Sąjungos eurą. Ir čia per to patys klausimą labai trumpai sulaukiu nesinėsvečių iš Jungtinių Amerikos valstybių ir jie atsivežė laikas čia, The Wall Street Journal. Visi žinome, ten buvo toks straipsnis skeptiškas, kur kalbam apie Europos Sąjungos bendrą valiutą. Tai ten buvo pasakyti labai trumpai apibendrinant, kad su tokia metafora, kad Europos Sąjungos bendra valiuta yra kaip to žmogus čiut-čiut iškilęs virš vandens lygio su galva. Be Baltijos valstybės buvo tame kontekste, irgi labai nustebau, apibūdinamos teigimai. Tai mes žinom, kad mes atitinkam Maastrichto kriterijus, bet kalbant bendriau, tai ten nusileidusi žmonių kalbą, Lietuviai bijo to euro, sakykime, kaip natūraliai turbūt nuo jo visi yra baimė. Tai kaip jūs, norėčiau jūs Leonidai paklausti jūsų būtent realiai, kaip jūs manot, kaip Lietuvai pavyks susitvarkyti žmonių lygmenyje su to euro įvedimu ir tomis pasiektėmis? Jūs susitvarkyti. Euro nereikia bijoti, nes šiuo momentu euro įvedimas yra labai palankus dalykas užsienio investicijom, nes kol Lietuvos centrinis bankas teoriškai gali nuvertinti litą, tol egzistuoja galimybė kiekvienam investoriui rizika, kad jo investicija, pavyzdžiui, čia po kiek laiko, pavyzdžiui, mažės reiškia, vieną dieną, tarkim visų trečdalių, kadangi reiškia, centrinis bankas nutarė devalvuoti litą. Aš nemanau, kad tai būtų. Bet žmogus, kuris investuoja, nu, mėliau investuos į Latviją arba Estiją, reiškia, kur jau euros yra, nes ten tiksliai šito neįvyko. Aš jau atsakysiu kaip humanitaras, kadangi aš ekonomikos profesorių akise, Jūšiaus Vytauto, aš tikrai nedrįščiau pradėti čia postringauti ekonomikos sąvokomis, bet iš politikos pozicijos aš jau pasakysiu, kad euro įvedimas yra be galo svarbus Lietuvai, kalbant ir apie saugumą. Tai yra Lietuvos egzistencinis interesas. Ir aš jums pasakysiu, kodėl. Kuo daugiau investicijų, kuo daugiau vakarų kapitalų, kuo daugiau vakarų interesų, tuo saugesnė Lietuva. Jokie žalieji žmogeliukai čia nepasirodys, jeigu mes esam vakarų dalis visuose lygmenyse. Tame tarpe finansiniam, ekonominiam ir visą kitą. Suprantate, tik tai tada, kai šalis tampa fikcija, savotiškų naujojų vakarų Berlynų, kurios tu saugai tiesiog raketomis, nors kita kariuomenė lengvai jau užimtų, ar ne, tik tai tada mums iškyla tikrai likiminis pavojus. Bet jeigu čia yra vakarų kapitalas, niekada čia niekas neįlys. Vat apie ką eina kalba. Todėl, mano manimu, linkėdamas Lietuvai klestėti, kaip galima ilgiau, suvokdamas dėja, kad nėra žinoma tai tautų ir kalbų, ir netgi ir latinų kalba savo pabaigą turėjo, bet aš labai noriu, kad daug šimtmečių pranoktų, taip sakant, mane ir mano, taip sakant, visas kartas Lietuva, kaip tam tikra duotybė. Tai
Palinkėkime, kad geriau euro šiandien kristėtų. Todėl, kad investicijos, ir čia ne tik kalba eina apie permokėjimą, nes silpnesnė valiuta, Vytai pataisyk, kad klystu, silpnesnė valiuta visada permokės brangiuose projektuose, jeigu patikima ir stipri. Bet neužmirškim, kad euras jau yra susietas su litu. Tai čia reikia paduoti. Jo, bet centrinis bankas gali bet kokiu momentu teoriškai. Teoriškai. Nesakau, kad darytų, bet teoriškai jis gali tą ryšį nutraukti. Bet aš nenorėčiau sutikti. Neužmirškim, yra Švedija ir Danija, kurios turi savo kroną. Yra Jungtinė karalystė, kuri turi savo svarą sterlingą. Pats valiutos pakeitimas nepaskatina investicijų, kaip toksai tik pavadinimo pakeitimas. Tvarka valstybė yra esminės investicijų skatinimo dalykas. O ne valiuta. Padaugėjo tų investicijų po euro įvedimo. Ir iki paskutinio momento buvo iš tikrųjų galvojama, kad krona bus devalvuota. Ir priežastis, kodėl to nepadarė, iš tikrųjų tas, kad bankai jau ilgą laiką išdavė žmonėms šitus paskolas taip, kad eurai buvo parašyti į sutartis. Iškiai, kad lygtai aš paskolą gaunu eurais, man buvo išmokama kronomis, iškia, bet gražinti reikia vertę eurais. Jo? Nes jeigu krona devalvuos, tada vis tiek, iškia, man reikia gražinti tiek. Ir kadangi visi estai iki ausų yra persiskolinę, tai krachas, kuris būtų bankose, kurie vieną dieną, iškia, turėtų labai daug nereikalingų būtų, kadangi niekas nebesugeba, reiškia, išmokėti savo skolas, buvo priežastis, kodėl krona liko nedevalvuota. Taip, kad ten... Pažiūrėkime Graikijos atveju, ar ne? Eurą jie turėjo, bet juos ištiko krachas. Tai kad čia ne euro galbūt klausimas yra, čia yra esmė... Lietuva lyginti su Švedija arba Didžiąją Britaniją yra galbūt ne vieta, nes Didžioji Britanija neturi, reiškia, saugumo klausimo ir nereikalauja šitiek investicijų iš kitur, o jie gali patys investuoti, taip sakant, bet aš kol kas negirdėjau, kad Lietuva labai stambiai investuotų į kitas šalis daugiau, vis tik tai laukia, kad investuojama būtų į Lietuvą. Ir be to, žinot, aš jums pasakysiu, yra dar vieša paslaptis, kurią man, kaip Suomijos garbės konsului, kovodė, sako Suomijos diplomatai neretai, kad Suomija turi eurą skirtingai nuo Švedų ir Danų, todėl, kad didelė dalim pavyko sutaikyti tam tikrą gerovės modelį su europiniu modeliu. Tuo tarpu Danai ir Švedai dar neturi atsakymo, o rizikuoti nenori. Čia kalba apie gerovės valstybę, apie tam tikrą politikos modelį, kuris yra ant kortos per daug pastatyta vidaus politikoje. Tai čia yra net kita logika ir, man atrodo, mes net nesam diskutavę Lietuvoje. Pas mus tokias nacionalinės diskusijos net nėra buvę. Nebuvo. Pirmiausia, reikia suvokti, kad euro įvedimas yra ne ekonominis projektas. Tai yra politinis. Žinoma. Tai yra politinis. Ir kas svarbiausia, yra naudojami ekonominiai argumentai. Iš kurių yra matyti svarbiausias, kad bus lengviau skolintis. Daugiau kitokių argumentų matyti stipresnių ir nėra. Kalba Mindaugas Karalius. Jo, atsiprašau. Mindaugas Karalius, verslininkas, baigęs Vilniaus universitetą istoriją. Pritariu, aš prieš prašydamas Vaidą ir Jaroslavą dar pasakyti kažkokias tai išvadas pasiūlyti, arba dar pasakyti po mintį kokią. Jeigu yra, tai pasakysiu, aišku, politinis. Geriausias pavyzdys tai yra, kada Lietuva atitiko Mastrichto kriterijus, Slovenija buvo priimta į eurozoną, Lietuva ne. Per plaukę. Tai buvo visiškai politinis sprendimas ir Lietuva buvo visiškai teisėtai pasipiktinusi. Ir aš išgirdau šitą Europos Sąjungoje diskusiją po to jau, kai prasidėjo Graikijos linksmybės. Va tada prisimenė, kodėl mes Lietuvos neturime. Pažiūrėkite skirtumą tarp Baltijos valstybių ir Graikijos. Tai buvo politinis sprendimas, niekas to nebejoja. Žinoma. Dabar gal yra dar minčių? Aš tik vieną dalyką galiu pridurti dėl Lietuvos ir šito konteksto su euro. Tiesą sakant, tiesa, neapsiribosiu, nes dėl euro čia dvi nuomonės aiškios, reiškia, vieni už ekonominį mechanizmą, kiti už politinį mechanizmą. Bet aš noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad mūsų visa ir europinė politika, ir užsienio politika, tiesą sakant, ir vidaus politika turi didelį saugumo komponentą. Didelį saugumo komponentą. Ir aš nesakau, kad euro įvedimas saugiau, arba ten, sakykime, kaip jūs sakėte, orkestravimas, ar vietom nevykęs tas orkestravimas, kaip žinot, buvo saugiau, bet visos mūsų pastangos, racionalios ar neracionalios, čia jau nesvarbu, daromas vardant saugumą. Kitaip sakant, vardiklė aš išvedu visų mūsų dėmenų veiklos saugumą. Na, tiesą sakant, nežinia, mes esam tokiam dideliam pavojui, kad tokį vardiklį reikėtų turėti, bet mano galva, aš kaip vertinu mūsų, sakykime, vyriausybės veiksmus, kitų,
valdančiųjų struktūrų veiksmus, aš viską matau, kad būtent per šitą saugumo prizmę. Ir dar per kai kurios, aišku, fobijas. Tai aš tik tiek galiu papildyti, visiškai nepretenduodamas prisijungti ar prie ekonominės, ar prie politinės savo pozicijos. Tegul būna jos dvi. Jaroslavai? Aš noriu pasakyti tik tai, kad aš manau, pirmiausia, žmonės bijo dėl euro klausimo, tai yra kainų pakilimo, jie ne tiek bijo pačio euro, nes faktiškai iš tikrųjų šiandien jau susiformavo per šį laikotarpį dvi euro tradicijos, viena iš jų galima pasakyti šiaurietiška ir kita yra pietietiška, tai prie šiaurietiškos, aš manau, pateksim ir mes, nes mūsų pagrindinės vertybės šiame kontekste yra būtent ir orientacija į efektyvumą, našumą ir kitus klausimus. Ir taip pat taupimas, tai aš manau, kad kalbėti apie tai, kad euras mums grėsmė neverta, jeigu jūs pamatysite visą pietietišką euro kultūrą, tai jinai šiek tiek kitokia ir neatsitiktinai atsirado ir tokia sąvoka per šį krizę kaip PIX, tai yra Portugal, Island, Greece ir Spain, tai yra būtent keulės, tai iš tikrųjų būtent į kvadratų, tai būtent, aišku, tai ir parodo, kad egzistuoja dvi euro kultūros ir viena euro kultūra, tai yra šiaurietiška, jinai tikrai turi mažiau problemų negu, sakysim, pietietiška euro kultūra. Aš tikrai mėginsiu rezumuoti ir labai dėkodamas už klausimus, už labai įdomias mintis, kurias įsakė podiumo dalyviai. Žinot, viena vertus yra tokia nauja įtampa, kurią patiria matyt ne vien Lietuva, bet patiria kitos šalis, tapusios Europos Sąjungos narėm. Emigracijos dalykai, skausmingas iššūkis. Viena vertus yra į Lenkiją, kur yra didelė, nedidelė šalis kaip Latvija ir Lietuva, jos daug skaudžiau reaguoja į jaunimo išvažiavimo. Kita vertus, o ko mes galėjome tikėtis? Europa be sienų siūlė šitą modelį. Yra laisvė ir yra išmėginimai. Ir čia yra didžioji įtampa, jeigu norite laisvės dilema. Niekas nepasakė, kad bus Europa be sienų, iš kurios žmonės ir nevažiuos. Vat važiuoja. Kita vertus yra dar viena problema, ir apie tą nebuvo susimastyta. Tada yra politinė krizė labai rimta, kaip Vengrijoje. Tai Europa be sienų leidžia tam elementui šalies, kuris iš tikro galėtų taisyti politiką, kurti opoziciją, kitas partijas, nieko, jie balsuoja išvažiuodami. Apie milijoną vengrų išvažiavo. Supratat, ir tai yra grėsmė, todėl kad kitoje situacijoje būtų alternatyvos kuriamos pačioje šalyje. Jie tada protestuotų, jie kurtų alternatyvą, dabar tu gali išvažiuoti tiesiog. Tai čia yra tų įtampų ir problemų, kurios kelia iš tikrųjų naujoji Europos realybė. Aš asmeniškai tikrai nesu pesimistas ir aš manau, kad dabartinė situacija vis tiek į sumą sumarum yra daug palankesnė Baltijos valstybėm ir Lietuvai, negu bet koks kitas scenarijus. Bet aišku, savo iššūkių ir įtampų jisai turi. Čia nėra abejonių. Bet pasikartosiu, pasakęs tą patį, ką Tomas Venclova sakė šiom dienom, kad linkęs kalbėdamas į Europą būti pesimistas kūryboje ir optimistas gyvenime. Tai aš manau, kad viskas baigsis gerai, tiesa, nebūtinai aš nesulauksiu, bet bus labai gerai. Tai manau, kad diskusija yra labai prasminga todėl, kad baigiu visiškai. Žinot, Europa visada yra daugiau negu tos dimensijos, kurios yra aptariamos. Ir laimė, kad ji yra tokia neapibrėžta ir tokia daugia temė. Tai yra gyvybingumas Europos. Jūs žinote, tai, kad profesorius Reinraut paminėjo tą sąvokas, geografinė, kultūrinė ir politinė Europa, savo pasižymėjau keletą tokių pastebėjimų. Tai va, geografinė Europa šiaip, iš tikro čia buvo ironiška Bismarko pastaba, geležinio kaizerio, kad Europa yra tik geografinė sąvoka ir nedaugiau. Ir nuo to prasidėjo kartais juokavimai salonuose, kad Europa tai yra tiesiog geografinė sąvoka. Tiesa, tą pakartojo ir istorikas Arnoldas Toynbee, kad Europa yra ne civilizacija, o geografinis terminas. Kultūrinė Europa, va, yra dalykas labai rimtas ir ko gero gilesnis, negu kartais mums atrodo. Aš esu iš tų žmonių, kurie tiki, kad egzistuoja ne tik tai tautinės kultūros, bet ir Europos kultūra. Taip, renesansas yra Europos kultūros fenomenas. Taip pat kaip ir viduramžiai, taip pat kaip ir didieji kultūriniai sąjūdžiai, romantizmas, švietimas, tai europiniai sąjūdžiai. Ir mes puikiai žinome, kad kultūros prasme Bachas ne vien vokietis, Bachas italų kultūros fenomenas. Bachas plėtojo koncerto grosso, tema con variazioni, itališkas formas muzikos. Hendelis, būdamas vokietis, tampa Anglijos kultūros herojumi karaliaus rūmose ir taip pat italų kompozitorium. Iš esmės, Rinaldo yra gražiausia itališka opera, sukurta vokiečio gyvenančio Anglijoje. Ir taip toliau ir sąrašą galim tęsti. Rubensas,
Flamandas kalba bene 7 kalbom ir susirašinėja su italais itališkai tobula kalba, o italų ir ispanų tapytojai mano, kad didesnio barokinio stebuklo nėra už jo tapybą, kuri veikia ir ispanus ir italus. Egzistuoja, ponios ir ponai, Europos kultūra. Salieri, iš kurio dėja Kopuškino mažųjų tragedijų visiškai nepelnytai buvo pradėta tyčiotis, Salieri buvo italas vienoje, paveikęs be galo austrų ir vokiečių muziką. Tai buvo mylimas vokalinio meistriškumo mokytojas, dėstęs Šubertui ir Beethovenui. Vilnius pastatytas italų, visiškai teisingai. Kitaip tariant, yra europinė kultūra ir man atrodo, čia yra vienas iš Europos stebuklų, kurio tikrai mes galime pagrįstai didžiuotis. Ir galiausiai politinė Europa, va čia yra įdomus dalykas. Henry Kissingeris pajokavo, žinot ką, aš patikėsiu, pasakė jis, kad egzistuoja Europos Sąjunga kaip politinis rimtas dalykas, kai pasakysit man telefoną, sako Kissingeris, kuriuo man paskambinti, kai reikia aptarti užsienio politiką. Jo, tai čia egzistuoja tas dalykas ir mes kartais ironizuojam patys, kad kur ta vieninga Europa kalbanti vienu balsu. Bet, kita vertus, kai ateina kažkokie tai sunkus laikai arba sukrėtimo metai prabils, tai jokios abejonės. Kita vertus, ar mes linkime, kad jie ateitų. Gal geriau kartais daugiabalsiškumas, bet nesukrėtimai. Tai kitaip tariant, esam tokioje situacijoje, kur visko gali būti, bet gal palinkėkime, kad gyvuotų Europos Sąjunga ir žinoma, kad su ja labai ilgai gyvuotų Baltijos valstybės. Ačiū. Audringi plojimai ir šypsenos, dangus prasiplaivė, vienintelis kolega dabar įsikantęs, kad jam teks išnykti, bet jeigu rimtai šnekant, tai iš tiesų labai labai dėkoju visų fakulteto ir universiteto, matau prorektoriai yra, jeigu jį nesupyks vardu už šitą desantą, būtent į mūsų fakultetą. Esat visada laukiami. Mes tokią diskusiją labai patenkinti ir sekantį kartą net gero vyno nusipirksim. Ačiū, kolegos, aš tada noriu padėkoti. Geri kolegos, ačiū jums visiems, labai ačiū, kad jūs susirinkote. Ir mano ypatingos padėkos Europos komisijos atstovybei Lietuvoje už organizavimą šito renginio. Ir aš labai dėkoju kolegams, profesoriui Vaidučiui Laurėnui, docentui Jaroslavui Dvorakui, profesoriui Reinui Raudui. Ačiū ir aš tikiuosi, kad tai tikrai dar skutinė gera diskusija Europoje. Ačiū.